Bet tame ir buvo įdomumas, kad eglė buvo dabar proporcinga pastato piramidę kažkokią. Nu, aišku, iš šito karto dar irgi nespėsim pravažiuoti. Nes nėra kur. Nu, Aleks, matai, kur mirk? Kaip ten mirk daro? Sako, dabar matau. Mačiau. Gražu? Važiuosim ir mirkiem ant eglės žiūrėti? Akis. Gražu. Galima bus važiuoti senamiestį, jeigu nebus labai šalta. Kol kas tai gruodžio pradžioje didelių šalčių nežada, o stato jau kažkur tai panašiai nuo 5. Jau mažiau žmonių. Tik ne į atidarimą. Ten tai bus šlepuja žmonių. Tai aš sakau, man atrodo dar aš parom dirbsiu, kada jie pastatys, o po to galima nuvažiuoti ir vis tiek reikės papotkinti vaiką. Ne dieną tai neįdomu. Ne, vakare. Tai aš sakau, Kai kai parom dirbom, tai va tame ir bus neįdomu.